Šiandien kalbėsime apie Jėzų Kristų. Ačiū, kad žiūrite mūsų laidą. Ji puikiai priemonė evangelizuoti pasaulį. Aš esu Alvaras Saurina. Visi pažįstame patikimų ir nelabai patikimų žmonių. Alvarai, ar parašiutą man supakavai? Parašiutą? Ką žinau, atrodo... Tam kartui ryšys trukinėja, prastai tave girdžiu. Ate. Nagi, pavalgysiu. Na kągi. Tik vienas žmogus vertas visiško pasitikėjimo – Jėzus Kristus. Ar Kristus ne mitas, negi jis iš tikro gyveno? Joks rimtas istorikas neneigs Kristaus egzistavimo. Turime senų istorinių šaltinių, pasiekusių mus net iš antrojo amžiaus. Pagonių istorikai rašė apie tokį Kristų, kuris buvo Poncijaus Piloto pasmerktas myriop. Tai Jėzus Kristus iš tikro gyveno, bet buvo ir toks Buda, ką jūs į tai? Kristus nebuvo paprastas pranašas. Jis apsireiškė kaip Dievo sūnus. To padaryti nedrįso nei Konfucijus, nei Mahometas, nei Buda ar joks kitas religinis lyderis. Vienas iš dviejų. Arba Kristus buvo apsišaukęs beprotis, arba sakė tiesą. Esu skraidantis spagetis ir tą jums įrodysiu. Aš skrisiu. Simonai, manai jam pavyks? Lažinamės. Iš visų apsiskelbusių mesijais, tik vienas Jėzus išpildė pranašystes apie kenčiantį tarną. Kai aš ką nors prasimanau, tai ne tam, kad mane žemintų, ir juo labiau nenori už pramaną mirti, tik beprotis sutiktų mirti vardan melo. Tik štai beprotis neįstengtų gyventi taip, kaip gyveno Jėzus. Jo mokymas toks ryšlus ir suprantamas. Visi žinom, kad yra keturi kandidatai, ir visi klausinėja, kuris iš jų bus toks, kuris mus išvaduotų, kuris nebūtų korumpuotas, patalkintų vargšams, benamiams, išstotų prieš nelygybę. Mylėjai, balsuokite už mane, aš išnaikinsiu skurdą. Jėzus Kristus padarė daug stebuklų ir taip įrodė esąs Dievas. Pavyzdžiui, prikėlė iš numirusių Lozorių. Apaštalai matė Jėzų prisikėlus iš mirties. Vėliau jie buvo pasirengę net galvas guldyti už savo liudijimą. Nuo to laiko Jėzus toliau įrodo esąs gyvas per šventosios drobulės ir Gvadelupės mergelės bei kitus stebuklus, kurių mokslininkai negali paaiškinti. Jėzus Kristus, pranokdamas fizikos dėsnius, toliau įrodo esąs gyvas, mus mylintis ir ryšio su mumis ieškantis Viešpats. Jei vis dar nepažįstate Kristaus, raginu jūs melstis Šarlio de Fuko malda. Viešpatie, jei tu esi, leisk man pažinti tave. Jėzus patenkins jūsų prašymą. Štai ir laidos pabaiga. Sekite mus per Twitterį, Instagramą ir Facebooką. Ir atminkit, Dievas turi paruošęs planą ir linki jums viso ko geriausio. Ate. Išvertė Rūta Rušinskienė, įgarsino Rimas Macevičius.